Labas rytas, fresh šiandien, marškinukai išplauti, ne, šitie jau buvo išplauti. Dabar tik ką pat savo įsiploviau, tris marškinėlius, porą apatinių, čia džiovykla ir vienos kojinės porą. Nu tai, aš žinau, apdžius. Ta prasme, šitos trys maikės ilgiau džius, bet dabar... Aš fresh. Tik klausimas, kiek žmogus Indonezijoje gali būti fresh. Iki tol, kol nesuprakaitavo, tai kiek čia, minutė, pusantros, gal kažkam pusė minutės. Tipo, kai nusimaudinus iš lostai rankšluos ir kiek turi praeiti laiko. Nu, bet kokiu atveju judu toliau. Šiandien vakar nepasakiau, kur įsikūręs aš čia. Prie tokio iškišulio. Miestelio Tupac Tuan, žodžiu prie Tupaco įsikūręs. Judu dabar link barų. Link barų judu. Jau nedaug liko iki Čecho. Bus pusė Sumatros įveikta. Nice. Gražus rytas. Kaip visada. Palmės neužmušė, kokosų nenumėtė ant manęs. Važiuojam. Čia gerai pedalus užmyniau, net pamiršau kažką patfilmuo daugiau. Turiu 60 km realiai. Gerai, sukas pedalai, buvo pora kalniukų. Biški ryžių laukų. Galėtų ir palyti. Visai nesupykčiau, atgaivintų. Vakar naktį guliu jau. Pusė 12, toks prispangęs dar biškį telefone. Ateina. Hey mister, why are you? Aš toks. What the fuck? Sakau, I'm sleeping, man. Oh, yeah. Why are you? Dar kažką. Come on, come tomorrow. Come tomorrow, bye. Dar kažką jis tenais. I'm sleeping, bye. Ir tada jau nuėjo. Aš ne pusė 12 priejo prie palapinės su prožektorium. Sakau, čia pas juos nesvarbu. Kada, kaip, kas, kur, ką veiki, kelintą valandą, prieis. Bet šiaip nakvynės vieta gera buvo ir ta prasme, be to vienojo priejimo, tai gan ramu buvo, tai pasisekė. Blema, čia tų mečečių kiek stato. Ką jums neužtenka, vieną turėt kaimelį.
Nu, upės taip pat džiūvusios tokios. Nepasakytum, kad lietingasis sezonas. Prieš kelias dienas pirmą kartą pamačiau Sumatros saloj. BMW. Pirmą kartą pamačiau BMW, nes vien Toyotos, Honda, Mitsubishi, pagrindė šitos. Ir dar gal prieš kokią savaitėlę, gal mažiau, plovykloj pamačiau Mercedes Gelika. Gelika plovė. Tai buvo labai keista pamatyti. Čia visiškai nepopuliarios markės. Arba tiesiog jiems per daug brangios. Tai sakau, kol kas sąskaitoje vienas važiuojantis BMW senas ten. Slyva, man atrodo. Ir vienas gelikas plovykloj. Daugiau Audi nemačiau. Jo. Kol kas tokia statistika mano iš 24 dienų Sumatroje. Džakartai tai jo, ten Teslas važinė ir panašiai. Kai sostinė, tai ten visokių mašinų yra. Bet čia naisakau. Laukiam, kada Audi pamatysim. Na ir šiaip čia visokios Daihatsu dar ten. Kinų ar ten visokių korijiečių modeliukų yra. Nu dar Nissanų va yra. O renginukas bus kažkoksai. Jau aptraukta. Arba buvo jau gal. Šiandien nežinau, kelintadienį šiandien. Bet man atrodo, judam link savaitgalio. Hei, hei. Būtų visai gerai prisės kažkur. Tuo 70 km. Turiu tašį šokoladinio pieno. Gal dar ne arbatėlė. Čianais jie pristabdo už manęs ne dėl to, kad saugiai aplenkti. Nu, aišku, pasitaiko tokiu atveju, bet dažniau, kad šiaip paspoksuoti mane. Pasilmuoti. Būna, kad seka kokią minutę. Ir girdi taip iš galo pupsi. Tada atsisuki, pasižiūri tokiu kreivų žvilgsniu. Tada po truputį aplenkia. Tai jo, jie čianais tiek automobiliai, tiek motoroleriai mėgsta mane pasekioti, pamato, o prilipo prie šiknos ir seka. Aišku, tik iš dėl susidomėjimo. Stabtelėjau tokioje užeiginėje, pasitiko vyručiai. Buvau prieš tai kitur sustojęs, bet realiai turėjo tik kažkokių sneksų ir šaltos arbatos, tai tik arbatos atsigėriau ir atvažiavau čianais, bet kol tenais sėdėjau, sutikau vieną vyruką iš Egipto, gyveno Kaire, paskui Europoje keletą metų gyveno Vokietijoje 2 metus ir dirbo. Ir dabar čianais jau 2 metai, tai kaip pagalvoju, žmogus gali palyginti Vokietiją su Indonezija, kas yra turbūt pačios skirtingiausios valstybės, kokias tik galima sugalvoti, nes Vokietija tiek pačiu savo požiūriu į darbą, discipliną, taisyklėmis yra visiška priešingybė čianais Indonezijai. Tai sako, tai taip, padiskutavom, pašnekėm su juo, apsikeitėm WhatsApp'ais. Tai sakė, pirmus metus aš irgi jaučiausi panašiai kaip tu jautiesi, kad visi tave žiūri, juokiasi iš tavęs ir panašiai, bet čia sako, viskas tik tais iš meilės ir jiems šį yra jau aukščiausias lygis, kad baltasis turistas atvažiavo į jų kraštą aplankyti, pasižiūrėti, tai jiems jau čia didžiausia dovana. Jis sako, viskas su tuo mokėjai, aš suprantu, ko tau yra, tai nemalonu. Sako, ir man pradžiai taip pat buvo. Tai taip, pašnekėjom apie patį saugumą. Sakau, man tai vietiniai Džakartoje sakė, kad aš jam taip pasakau, jis sakė, kad nu, Sumatra nėra saugi sala. Ne,
ne, sako, viskas su Sumatra yra ok, čia tikrai saugu, žmonės geri, sako, va, kur tikrai nėra saugu, tai yra Džakarta. Jo, sakau, su tuo taip sutinku, nes... Nes visgi Džakarta yra sostinė ir ten daug kas atvažiuoja savo bandyti šansą, uždirbti pinigų ir panašiai, ne visiems pasiseka daug visokių pasiūlų, daug skirtingo plauko žmonių ir ten tikrai nusikalstamumas yra turbūt didžiausias visoje Indonezijoje. Bet aš jam sakau, bet lyginant pačias salas Sumatra ir Džava, man sakė, kad Sumatra yra labiau pavojinga. Tai sako, ne, ne, viskas čia okei su Sumatra. Jau viskas kaip namuose, žodžiu. Sako, va, tik tai su Džakarta reikia būti atsargiam, tai jo, sakau, dėl šito tai aš tikrai žinau. Tai va, pasišnekėjom, padiskutavom su vyruku apie Afriką. Smagu buvo pašnekėti su žmogum, kuris angliškai šneka, o ne gestų kalbą šnekėti. Nu ir va, džengan pedas. Ar tikrai pedas? Pažiūrėsiu. Jau jaučiu degėsi. Tai tas vyrukas sakė, sako, čia nors ir tu sakai džengan pedas, tai jie tiesiog iš daug pedas įdeda mažiau pedas. Vis tiek aštrus maistas. Gerai, kaip nors valgysim. Anksčiau jau esu sakęs, sarašęs kažkur, nežinau. Bet galvau, gal pasikartosiu, tai... Gal žinot, nežinot, bet čia bananas. Bet bananas skaitosi ne medis, o žolė. Ir kai susibrandino bananas ir nuskino, tai pati ta žolė visą bananą nuvysta. Tai toks labai laikinas augalėlis, sakykime, bananas yra. Ir todėl jų galima rasti ant kiekvieno kampo. Kaip ir palmių realiai. Jo, bananų visur galima rasti. Bambukų, palmių irgi visur. Nu, gal bambukų biškių mažiau. Reikėtų lyst giliau džiunglės. Bet kokusą nusiskino kažkur, tai jokių problemų. Nu kaip, reikėtų lipti, taip tai nenusiskinsi. Ir jie taip paprastai papurčius medį nenubyra. Man Renaldas yra tokią teoriją pasakęs, kur jisai skaitė ir girdėjo, aš nežinojau to. Nežinau, čia gal tiesa, netiesa, kad pas keliautojus būna didesnį, geresnį imuninę sistemą ir atsparesnę visokiam virusam, bakterijom, nes kai žmogus keliauja, ypatingai po skirtingus regionus, po skirtingus žemynus, jisai iš tų kraštų įgauna vis kažkokią bacilą ir įgauna... Ir įgauna imuninę sistemą, imunitetą nu, iš tų kraštų. Ir taip buvo atsakę, kad, nu, ta prasme, organizmas labiau užsigrūdina ir būna paragavęs visokio grūdo. Tai gal taip ir man? Biški iš Čilės, biški iš Indonezijos, biški iš Namibijos. Kažkokia gal imuninė sistema susikūrė. Aš neįsivaizduoju, gal čia teorija, gal čia ne teorija. Kebra labai jau garsiai šneko. Nu čia mėgiai garsiai šnekėti. Ir pusryčių šiandien valgiau ir jie visą laiką prisėda prie tavo stalo. Pamato tave, o tu valgai vienas, bum, prisėda, pradeda kažką šnekėti su tavim. Nu žodžiu, privatumo klausimas šiandien irgi visai kitoks. Mokėčiau jų kalbą, tai tikrai pasakyčiau, bet dabar, kai nemoku, tai tiesiog nuleidęs galvą valgau. Ir no English. Ir kai pasakai no English, tai biški pasimeta, nes jie labai tikisi, kad tu angliškai bendrausi.
Nu ir kažkokius bent basic dalykus tu galėsi jam pasakyti. Bet kai pasakai no English, tai jisai... Oh, oh, oh. Ir tada eina toliau rūkyti cigaretę. Tai va su tuo Hasanu, egiptiečiu, tai va tą temą ir šnekėjom, kad sakau, aš suprantu, kad jie yra draugiški ir... Ir čia tikrai iš geros dušės jie su manim ir nori šnekėti ir bendrauti ir juoktis ir juokiasi. Bet sakau, iš mano perspektyvos, tai aš labai jaučiuos, kad iš manęs sunkia energija ir aš negaliu visiems atsakyti. Tai jisai tik pažvengia, jo, suprantu. Sakau, aš tai tik nuleidęs galvą, tiesi minu ir nereaguoju tuos visus hey mister. Nes yra viena, kai žmogus nori tikrai pabendrauti ir kažką... Labai jaučiasi tiesiog ant jų, kur žmogus nori pabendrauti ir jam įdomu ir klausinėja. Ir kitas dalykas, kur tiesiog šiaip pariekti hey mister ir viskas ir sulaukti tavo atsakymą. Arba net nesulaukti atsakymą. Tai va vakar, kai va pietavau, ten kur prie to prudelio, jeigu matėte vlogelį. Ir ten viena mergina mokėjo angliškai, tai... Iš viso, visai kitas bendravimas, viską normaliai atsakė, jokių tokių slaptų pasižvengimų ten su draugė ar dar kažkas. Tiesiog pašnekėjom ir viskas. Ir visai kitas bendravimas, kitas požiūris ir kitas aptarnavimas. Tai iš karto buvo maloniau. O jie, kai dauguma nemoka anglų, tai jiems vienas jau angliškas žodis, tai čia jau krizena pusvalandį. Tai labai toksai didelis skirtumas, kas moka angliškai ir kas nemoka angliškai. Ir kaip jie reaguoja, va, būtent, tarkim, į baltaodį. O, pinigų žvejotojas. Vakar tiktais vieną valandą pavažiavau be maikės. Ir jau naktį jutosi ir pečiai, ir nugara, kad paskrudau. Užteko vienos valandos, bet čia geriau dar be maikės nelabai reikėtų gal rodytis, nes visgi kuo čia na šiauriau važiuoju, tuo labiau yra stipresnis islamo tikėjimas ir čia nu nuogas kūnas nelabai priimtinas. Tai kaip ir nieko jiems, nereaguoja, bet kažkam gali ir nepatikti, kad aš be maikės važiuoju. Tai galvoju, dabar kol kas dar ramiai, o paskui kokiam Balyje galėsiu plikščius važiuoti, ten kaip ir vienintelė sala, kuri nėra musulmonai. O kai sakiau, kad sekioja. Aišku, jeigu pats sustoji, tai jie irgi pravažiuoja. Bet, nu, nepratęs aš stoti vien tam, kad atsikratyti žmonių. Girdžiu. Turbūt, net jeigu ir stabdžių neturėtum, bet garso signalą turėtum, pravažiuotum. Pilnai, nuo taško A iki taško B. Čia svarbu garso signalą turėti. Jiems čia kaip tėvė mūsų. Nu, vakaras artėja. Atrodo, rūbai biškiai apdžiuvo. Triusikai sausi. Šitie irgi. Reikia nusipirkti. Kažko atsigert ir kokių bandelių vakarų. This one? A? Okay. Okay, ką mes turim? Manau. Spraituką vieną iššausim. Vieną spraitą. Gal šalto vandens mažiuką, nes šiaip pilnas vandens esu. Ir
gal tų sulčių mano mėgstamų, kurių čia nėra, matau. Ar yra? A, ir. Šitos gerulės. Nu, manau, užteks. No plastic. No. No plastic? No, no, no. Gal šitą pabandom šiandien. Batoną. Nu, mergaitė. Ką jūs pirksit? Irgi sulčių. Okay. How much? Okay, good. All right. So, do I like to serve here and then? Oh, geras, moteris biški angliškai šneka. This one is 15,000. Aha. And it is 10,000. 25? The whole of the thing is 25,000. Yeah, yeah, okay, moment. Šiaip dažniausiai šitą su savim nešiojasi visur, bet toksai čia nais, kai vietinis kampelis, tai galiu ir šalia numest. Ok. So where do you put it? Do you... I have bicycle. Oh, okay. So you don't need this one? I'm not using bicycle. Go green, right? This? Yeah. I mean... Go green, so the same air. In Indonesia, too much plastic. Yeah, this one. Too much. Yeah, I think so. Thank you so much. Yeah, no problem. Duaribė. Šiaip visiems, šiaip sunku patikėti, jeigu tu kad ir perki vieną buteliuką, ir kaip tu neėmi maišiuką, to prasme, kur tu dėsi buteliuką, tai šitas toksai būna mind blow, beveik kokiam 98% pardavėjų tipo, o tai kur dėsi buteliuką, jeigu neėmi maišiuką. Ir dažniausiai esmė, kad jie mato, kad aš su dviračiu atvažiuoju, bet jie vis tiek nesuvokia, kaip aš neimu maišiuko. Tai čia tokia liūdnoji pusė, nes, prasme, bet ką, pirktum visur maišiukas, nesvarbu, bet ką. Mano nuojauta kužda, kad čia šitas keliukas eina iki upės. Nesu tikras, bet verta pabandyti. Kaip čia praeit? O, pelėda. Geras, graži. Čia toksai griovys eina. Tai, būtų gerai jį praeit. Aišku, galėčiau čia mėgot, bet kur, principė. O, pilna ar dvi, bet būtų fainai prie upės. Čia tokia upė teka netoliese. Ir pakankamai švari, kiek mačiau. Čia kažkoks keliukas. Bet čia prieiti. Ai. Nuvažiuoju kitu keliuku. Matysim, ką čia rasim.
kokosus. Ką tave? Upė. Nice. Neįsivaizduot, kiek tai primena Dunojų. O ten šaika plaunasi savo motorolerį. Upė negili. Manau, galima visą perbristi. Kas motorolerį plausės, kas savo kūną. Žodžiu, visi panaudojimai. Debesis artėjo. Čia tai nelabai kur yra palapinė statytis. Aišku, būtų awesome dviratį persistumti į aną pusę. Manoma įdomu. To nuspręsim. Nes jeigu ne, tada aš manau, palapinę statytis galima. Ką aš žinau. Čia tų vietų daug, bet klausimas, kiek aš noriu būti matomas. Galiu čia statytis. Galiu. Kad ir tenais va. Matau. Kažkokios dirbtuvės, nes labai daug drožlių, palmių. Ten kažkas atvažinėja. Jo, čia kažkokios dirbtuvės. Stogelis, viską. Valtelė kažkokia. Tai čia stovyklauti bet kur galima. Manau, čia visai kauzi vieta. Ta kelis va kažkoks eina. Irgi vietinių pramintas. Kur čia jis eina? Iš čia toli gali eiti. Jo, bus toli. Palį pakrantę. Iki pat tilto, nes aš pro ten atvažiavau. Jo, tai manau, čia naisvo taip šitų aiktų. Ai, čia nais kažkas pasodinti ir aptverta. Turbūt nauginti, nu, ta prasme, nuo gyvūnų kažkokių, kurie nugriaužia, manau. Nu, tai va, čia galiu pasistatyti visai kauzį. Čia pas juos populiaru šitos stoginės nuo lietaus. Tai galiu ir čia nais pasistatyti, toj stoginiai. Gal bairis būtų. Bet aš gerai jaučiuosi ir ant žemės. Šiltas vanduo. Mums į dviračio, nes vis tiek va, gaunasi, kad čianais koksai 40 cm, tai mano dviračio pusė tašio apsisems. Ta prasme, nu, aišku, waterproof, bet kam rizikuoti? Plius rovė tokia gan nemenka, bet fainai. Fainai lysti upė, jį nesūrų vandenį. Aišku, viską galėčiau ir persinešti daiktus, tada dviratį ir tenais nakvoti, bet nelabai matau prasmės. Gerai, tai debesis artėja. Reik rimtai pakuotis. Gerai, pasipliškenas žiauriai gerai. Aploviau save sūrų. Aš pliks kaip tilviks. Žiūrėkit, koksai gražus įdėgis rankos. Ai, nesau. Reikės kažkur apsilyginti, neįsivaizduoju kur.
Gal Balyje. Gal Balyje. Biškį pavažiuosiu nuogas. Tik su triusikais. Toks yra planas. Su Matra tai vengsiu geriau čia tokių bairių. Nes čia dabar matau vaidelis toksai, jo. To žymės čia nuo raištelių šalmo. Ranka tai čia iš viso. Skrudintuvas. Kojos irgi taip pat atrodo. Gerai, ramus vakaras. Poro motorolerių paralekė, bet čia aš jiems atrodo neįdomus esu. O tų irgi nedaug. Bet tuoj turbūt atsiras. Šiandien 110 nuvažiavom. Tai manau, rytoj dar pakaposim ir po rytą čia kaip ir pasieksim. Tai žiūrėsiu, ar imt laisvadienio, ar neimt laisvadienio. Kaip ir priklausytų, tai matysiu. Smagu prie upės. Man smagiau nei prie vandenyno. Aš labiau stovinčio, ta prasme, vidaus vandenų žmogus negu jūrų. Gal tas garsas upės labiau ramina. Na bet kokio atveju Indonezijoje turi džiaugtis bet kokiu vandeniu iš tiesų, kur tik yra žmogiškas prieimas, o ne per pelkes, tai turi džiaugtis. Ar vandenynas, ar upė, ar ežeras, turiu pasinaudot progą nusimaudyti. Šiaip laukiu jau orangutangų parko, ten to nacionalinio, kuris bus po Čecho, ne taip jau ir toli. Tai bus įdomu pamatyti gyvai. Dar tokių lankytinų vietų bus tikrai su Matroje. Nu ką, uodai prasideda, lendam į palapinę. Tai apsistau šiandien šalia miestelio Babach Rut. Ir bendroji sumoji, atrodo, neblogai pasistumėjau. Tik tais, kad Edge'as. Ne pats geriausias internetas. Tiksliau tragedija. Jo, tu net vėliavėlinių užkrauna. Nu, bet žodžiu. Iki Čecho viena, dvi, maždaug dvi dienas. Pradeda krapnoti. Jo, čia kažkaip vakarais tas lietus ateina. Per pietų metą kažkaip retokai. Retokai, kad taip atgaivintų. Dažniau į vakarą pradeda lyti. Gerai, bičiuliai. Ačiū, kad buvot. Ačiū, kad žiūrėjot. Bandysiu išmiegoti. Ramiai. Ir tuoj vakarų Sumatros pakrantė bus praminta. Nice. Čiau, draugai.